Labas rytas. Dar vienas rytas. O, geras. Susikrovėm daiktus, bet pamiršom, kad džiūna mūsų rankšlašiai. Dimuks. Bet dar drėgnė. Drėgnė mano. Nu va. Einam. Einam pusrytuką. Tai dar gali. Vakar čia sėdėjom, vakarojom. Buvo labai faina. O šiandien mūsų pusryčiai kažkur ant stogo. Ant stogo eisim. Viršuje konfliktas, man atrodo. Krepštutės. Ko lizdo? Oik tu savo. Žiūrėk, krepšiuks. Oi, krepšiuks iškrytas. Ko jį reikia kelti? Nepasieksiu. O jo, koks vainas. Bet čia sumindžiuosiu. Žiūrėk, ir tup svarbiausia. Mažuti. Žiūrėk, jis nebenori eit mano rankos. Ei, mažiukai, pasitrau. Nu. Dieve, koks vainas. Buvo tavo lizdelis, kur labai aukštai. Pusrytukas. Nu va, mūsų kregždžiukas, sakė Vaidas, ką tik katinas nunešė. Oh. Išsikraustom iš to jaukaus viešbutuko. Labai čia visiems patiko. Kažkur kitur dabar važiuosim. Kai hotel. Su šios dienos programa drįstu priminti ir dar kartelį. Virgin Mary House, iškia mergelės Marijos namas. Ja. Ruošiamės po to sesijai. Teks garsiau kalbėti. Nu ką, padžiavom. Žiūrėkit, dabar su ausytėm jo labai reikalingas, kaip, o žiūrėkit, žandarai su visais, iškai, automatai su visais. O, geras. Būna kartais, kad važiuoja truputį anksčiau, tai iškai, nu, keliom minutėm, iškai. Matai, kaip jie keičiasi, ne, vienas targybas susireikioja, iškai, pagarbas atsiduoda. Žinai, kaip senos žmogaus rankos būna, tokios gumbuotos, guzotos, labai gražu ir mačiasi į gyvenimą. 100 metų šitam alyvmedžiui. Judam toliau. Namą aplankiam. Marijos. Ten filmuoti, paveiksluoti negalima. Raudų siena su norais. Gal mes paliekam savo norą kokį ant servetėlės. Atrodo kaip šiukšlės kokios. Poilsis kažkam. Šniukam kaip padaryta. Griuvėsiukai 40 euriukų kainuoja, neblogai.
manau, kad galim pradėti iš kieno kairėje pusėje esančio maketo. Bet dabar sveikės, visi jėtas. Kas skaičiuoja? Mažiausiai 3000 metų senumo stovė. Čia yra 3 km ilgio sienos, kuria buvo toks saugus praėjimas nuo uosto iki teatro, ties kurio mes ir pabaigsime savo kelionę. Ir aplinkui matote ir Agora pagrindinę aikštę, ir terasos namus kitoje pusėje šlaitė pačius didžiausios, ir antroje Agora, nuo kurios mes dabar pradedam, va ten, kur vadovas su kruizu. Pirmiausia, atvykus į miestą reikėdavo nusimaudyti. Tai čia buvo viešas pirtis. Turėjo šaltą karštą vandenį. Tiekimo vamžiais. Vandentiekį ir kanalizacijos vamžiai iš antikinės Graikijos. Nedaug skiriasi nuo šiuolaikinio. Pozuoju, katins. Tai va, kolonas kaldavo iš gabalų ir sujungdavo medinių arba metalinių kaiščių. Nu, prašom, nežinau į kokią patalpą, bet... Vo. Palandžiat kokiais užkampiais. Dar neleido, bet ten matau galėsim įlysti. Nu, tai va. Vėl žvaigždę turim. Čia yra Artemidės šventyklos liekanos. Romėnai turėjo Viktoriją, rusai turi po bėdą, mes turim pergalę, o senovės greikai turėjo pergalės deivę, kurios vardas. O dabar susiekit šitos du dalykus, man tarp. O... Aš į temą apsirengu. Tai žiūrėkit, kur kas yra labiausiai tema. Pergalės deivės logotipo, pergalės deivė, ir mes turim čia. Yra sparnuota deivė, ir mes savo palmės šokelį ir laurų vainiką. Kas toliau. Bet, vienas dalykas, o kas čia? Naiko ženkliukas, nu. Su visais marškinėliais, čia yra Naiko ženklas. Taip, kad Naikas turėtų sumokėti labai nemažai pinigų už autorinės teisės. Nu, tam reikalas. Šitą duobę? Ne, va, pažiūrėjau. Ai, va, kaip. Kaip matot, kam skirta, tam ir skirta. Čia daug nepakomentuosi. Viskas ir taip aišku. Ką daryti su, kaip su tualetiniu popieriumi? Popierius apskritai kinų išradimas, o mes antikos laikais. Kuo nusivalyti, kitaip tariant. Tai yra jūros kempinytės. Jos yra pagaliuko ir jos yra daugkartinio naudojimo. Čia rimtai. Čia visiškai rimtai. Čia nėra labai slaptų žinių, bet tiesiog tokioje vietoje galima apie tas dalykus šnekėti. Tai pasinaudoji. Čia yra nutekėjimas. Priekiriškai teka vanduo. Čia yra uzbonėlis su actu. Nu, acto tirpalu. Skiestas actas. Šitam dezinfekavai alė, šitam praplovė, palikai sekančių vartotojų. O šiaip tai pasėdėti, žinau, kad galima, čia būdavo užtrukdavo čia valandą ar dvi, nes čia yra vieta, kur tu toliau nuo visų ryškiai ir gali aptarti savo reikalus. Susitinkam pirtį arba tualetį. Dvi vietos, kur gali, taip sakant, oficialiai padėti. Iš kitos aš vėjau, suprantu. Niuks net apsiseilėjęs miega. Tai būdavo. Čia buvo biblioteka. Jo, einam apsišviesim biškį bibliotekui. Nu sunku įsivaizduoti tas laikus, ką? Lyga, popierus rašyti, nu sunku, nu nekamas pagimėlis. Bet kaip jį pastatyti? Nu, pasiėmėj knygą iš biblioteką. Dar einu, dar einam. Eik, pasiėm knygą. Biblioteka buvo su daug knygų. Iš ko fasadas gražiau atrodo negu vidai. Bibliotekos sargas. Karšta tavo, ne? Visas sušylės.
atsisėdu savo, kai šunė mėgų. Kai fainiai. Čia tau neblogai, ne? Didžiulis miestas, iš tikrųjų kaina nemaža, bet pagal dydį, kiek čia visko yra, tikrai verta. Tu tęsiasi, tęsiasi. Ir tik pažiūrėsi ten. Kuria pusė? A ne. Žodžiu, kad viskas tilptų. Šaliku man šalta, tipo. Gerą pavėsiukę, ne? Efeso teatras. Wow. Jau dramą kūrė kokią. Padėjo, jo. Kai neturi drono, tiksliau čia negalim skraidyti. Nu, tai tenka pasilaipioti. Laiptelių tančiais. A ne? Mane kviečia aktorė Renata. Reina, mes atvis liukų neklausėkinkit. Eini, eini, eini. Aplankėm Efeso senąjį miestą. Ir čia išėjus jau šopingas. Aš žiūriu. Bet ieško magnetuko. Tokia patosta. Va čia matau. Va čia? Žiūrėk. Jau čia tai nusipirkom magnetuką. Kaip čia dabar? Nebesu. 2 eurus sumokėjom. Brangiai, sakyčiau. Ir štai mūsų autobusiukas. Ir važiuosim atgal į Efesą. Arba Selčiuką. Keramikos dirbtuvę dabar atvažiavome. Aš mačiau pakabintą pas mum viešbutį buvo kažkoks, bet kam jis skirt, šiaip dėl grožio turbūt. Nu, gražu. Spalvota. O, einam į demonstraciją. Va, dirbtuvėlės. Prisistatė, pasistakė vardus, sakė, mes 25 metus lipina molį, sako, aš taip atrodo, kad lengva, kai žiūri iš šono, sako, iš tikrųjų taip nėra. Čia yra pradžia, ne, kaip matot, kas tik nori, tas gaunasi, įvairiausi dalykai, paskui jau kai gauni tai, ko nori, tada palieki džiūti maždaug 2 savaitės. 2 savaitės natūraliai džiūsta gaminys, tada jisai keliauja į pečių, 12 valandų yra degamas, išdegamas. A ne, dabar pjaus pusiau ir pažiūrėkim, kaip atrodo vidus. Ok, na. Oi, ai, from the outside, yes, it's perfect, but the inside also has to be symmetric, so it's going to be useful. Yeah.
svarbiausia, nieko neužkliūti. Tai va, va. Wow, čia kokie grožiai. Jėzau, jėzau. Nu gražu, ne? Bet tu paži. Kiek? Akytės padarytos. Taip. Gramofonas. Okay. Wow. Yes. Wow. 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 Gavai bilietų? Sakau. Čia vienas koks nors tasgi gavo užsakymą padaryti visai Turkijai. Ir gavosi bilietukai, bet visi gražus, visi su paveikslėliais. Galim. Tai va. Va, ten pilis. Čia mes tik, čia tik vart. Taip atrodė žinyčia. Ten panašu, kad minaretą stato arba rekonstruoja. Tai va dabar einam į pylį. Nu, mumės jau karštis po biškį. Mūša, mūša. A ne, Elena, judi dar. Galima gyventi. Sergi. Tik vis koks 30 šilumos nušatstas. Bėgam, bėgam į pilį, čiauk, čiauk, kreiviai. O kas čia kvepia? Neužuodė, va, pušis. Rimtai? Neužuodė? Neužuodė. Tavęs neuždarysim bokštį. Va, va. Nu, tu atsargiai ten. Efeso panorama. Vaizdas neblogai, ne? Gerai. Neblogai. Kas? O, mano. Nu, tai matau vieną. Ten kažkur apie vieną koloną, kur matosi. Artemidės šventyklą stovėjom. Vieną koloną likus. Nu ką, eisim pietauti į mūsų viešbutuką, kuriame nakvojom. Mes pėšiom, kiti važiuoti pietukų valgyti. Kebabas. Mmm, truskaniai. Nu, važiuojam, važiuojam. Dabar 300 km autobuse nusimato. Kokios geros 4 valandėlės. Važiuojam, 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 važiuojam. Va. Priartėjom prie pakrantės. Bet dar liko nemažai kilometrų. Pagal tradiciją dalyvauja vieni vyrai, reiškia, ne, nu tiesiog, reiškia, taip, tokia tvarka, tokia tradicija, reiškia, ir kaip man
5 su pusę valandos. Nu va, mūsų kambarėlis. Toks visai nieko, sakyčiau. Bus gerai, kaip po tokios kelionės išsimiegoti. Bus fantastika. Vaizdas pro balkono langą. Jūra biškutį tai matosi. Bet šiaip tai stoga. Bet šilta iš tikrųjų. Atrodo vėjuks yra, bet taip, nu gera, gera. Ne taip ir blogai, ane? Gerai biškiai. Fermos taškų. Tai va, čia viešbutėlis toks nemažas. Teritorija didelė. Tai gal vartsa, kad... Ai, nu, gal pradaryta. Čia va tiesiai paplūdimi turėtumėm išeiti. Nežinau, kontrastas. Nu, šiaip... Kažkas maudysis, aš tik prisirengus, man šalta. Nu va, išėjom į paplūdimiuką. Žiūrėk, kemperiai stovi. Ne, jie čia prekiauja greičiausiai. Va. Ir štai jūra, jūra, Egėjo jūra. Kaip vandenėlis. Nu jau. Kaip baseinė, ne? Turbūt ne šaltesnis. Arvali. Gerai, einu ir aš pabraidyti. Kaip šalta. Vakaras prie vyno taurės.